Šiandien mūsų mokykloje mėlynė diena. Jis sutampa su trim karaliais ir į mūsų mokyklą tikrai atvažiavo karaliai. Kaip matot, ant stalo turim labai nuostabių dovanų, kurios tikrai prasmingos ir reikalingos mūsų ugdytiniams. Ir matom galutinį rezultatą. Ir aš manau, kad tas rezultatas yra tikrai apčiuopiamas. Ir toliau norėčiau žodį perduoti mokyklos vadovams, prašau. Dėkuokite. Na, kągi, pirmiausia, aišku, reikia padėkoti. Pirmiausia, už tą dėmesį, kuris mūsų tokiam nušaliai mokyklai, kauniečiai išreiškia mūsų mokyklai dėmesį, jau vien tai reiškia, kad, na, mūsų vaikai yra pastebimi. O šiaip, jeigu trumpiau, tai norėčiau padėkoti už dovanas, kurios čia atkeliavo, kaip čia mokytojai sakė, trijų karalių dieną. Dovanos įvertintos 500 litų. Ir norėčiau padėkoti konkrečiai UAB asmeninis asistentas, UAB Vilko kailiai, Larisai Kairieniai, Vyreniui Andrijauskui. Na, o labiausiai tai norėčiau padėkoti šio projekto organizatoriai, šio projekto iniciatoriai, gerbiamai Asterijai Kasirauskinai. Na, tik jos dėka čia ir visa šita įvyko, mes savotiškai ir nustebę dar kartą kartojus, kad čia mūsų tokia nuošali mokykla, bet kiekvienas vaikas, vis tiek, kur jis begyventų, ar Vilniuje, ar Kaune, ar laikinojoje sostinėje, jis yra vaikas ir to dėmesio norisi. O ir mūsų, aš manau, kad buvo čia atvežtas dovanėlis, tikrai prisidės prie mūsų vaikų gerovės. Nuo širdus ačiū visiems. Žmogui neturi būti šalta. Žmogui turi būti šilta. Žmogus į žmogų, kai šalta, turi nutiesti tiltus. Tiltas nutiestas, jis dar be turėklų, bet yra pradžia, yra tilto galas. Mes tikimės ir toliau bendrauti, stiprinti tilto sijas, puoselėti jūsų ponesterija pasodintą riešutmenį, jis labai gražiai auga, lauksim degliaus. Na ir už tą gražų bendravimą, už dėmesį mūsų mokyklai, aš jau pasikartosiu, už tai, kad neįsigandot mūsų vaikų. Dovanos maloniai nuteikia. Ir mes labai džiaugiamės. Ir labai noriu padėkoti Tito Albai leidyklai už tas knygutes. Bet pats bendravimas, jūsų širdies šiluma, žinokit, duoda tikrai didelį ir puikų rezultatą. Mes norim bendrauti, mes norim būti matomi, išgirsti ir turėti draugų. Labai labai ačiū visiems.